Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. O svajoklė, mano mielas svajoklė, tai ne tavo, tai ne tavo, tai ne tavo žvaigždė, tai tik skubantis, skriejanti toli, tai tik skraidanti lėkštė. O svajoklė, mano mielas svajoklė, tai ne tavo, tai ne tavo, tai ne tavo žvaigždė, tai tik skubantis, skriejanti toli, tai tik skraidanti lėkštė. Mes esam Juknevičių šeima iš Bobriškių kaimo. Mano dukra Simona ir Monika, aš pats esu Antanas. Su dukrom muzikuojam nuo mažų dienų, faktiškai nuo 4 metų kažkur. Pradėjo jas mokyti dainuot pirmiausia, o paskiau nuvedžiau ir į muzikos mokyklą. Na, dabar mes sėkmingai taip šeimos artimųjų ir draugų ratui pamuzikuojam. Tai dainuot pradėjau nuo akordiono, bet jom akordionas nelabai, tai jos daugiau paskiau pianinu pradėjo groti. Tai va, ir iki šio laiko tai kaip ir groja pianinu, Yamaha, vargonais elektriniais. Jų yra arkliukas, daugiau negrojimas, yra dainavimas. Tu esi mano džiaugsmas, ta nedidelė ir keista naktį. Mano keistas likimas, o gal ilgesio sapnas. Tu esi mano sapnas, pasaulis vaiskus ir beribis. Leis ramiai man užmygti tave, švelniai apkabinus. Mielas mano, nevysta. Mielas mano, paukščiai sugrįžta. Užsimir sunki valanda, vėl ateis laiminga diena. Mielas mano, mielas mano. Kai mus įmetė į tą vagą, tai pirmiausiai tai ir buvo vaga muzikos mokykla. Aišku, dar nuo pat, nu čia buvo gal kažkur mums 8 metai, kai mes pradėjom to užsiimti, tai jau su muzikos mokykla šiek tiek buvo lengviau, nes buvom didelė grupė, lankėm chorą, tai chore ta ir buvo visa pati pradžia. Tada save atradom tokioj kaip ir stilizuotoj kapeloj grūda pavadinimu ir ten daug užsiminėjom, daug dirbom, o vėliau dar, aišku, dar mūsų buvo roko grupė, tai ten mes išmokom kitais instrumentais groti, aš būgnais grojau, o sesija buvo vokalistė daugiau, o aš kaip ir back vokalas buvo, bet daugiau grojau būgnais, o paskui studijos prasidėjo. Kažkaip vis tiek likimas nukreipė tikriausiai, kad pasirinkau muzikos pedagogiką, kaip ir mano sesija. Būgnais, tai koks tas pirmas vaizdas būdavo žiūrovas, kaip panelė savo kerta tuos būgnus? O kiek ten būdavo visokių emocijų. Tėvai labai nesutiko dėl mano būgnavimo iš pat pradžių, nes galvojau, kad čia labai vyriška specialybė, kad ne moteriai to instrumentų grot, bet man labai patiko ir aš vis laik sakiau tėvam, kad įrodysiu, kad vis dėl to, kad aš galiu grot, kad aš padarysiu tai ir kai pamatė pirmosiuose koncertuose, kad vis dėl to man gerai sekasi ir kad visi šėlsta pamatė, tai jau jų kažkaip ta nuomonė pasikeitė. Rodos daug metų jau pramintais kančių keliais. Aš jau, nors žinau, man kiek sakei neatei.
Nesvarbu, kai bus, aš tikrai kantrus, gėlių puokštė vyno taurė bus. Juk ne pirmą kart, ne paskutinį kart, patikėk manim, aš kantrus. Būk nepasiekiama, būk išdidi pikta, man tai visai nesvarbu. Aš eisiu be ašarų, nešiu tau pasakom, nutiestus į laimę kelius. O būk nepasiekiama, būk išdidi pikta, man nesvarbu. Aš manau, kad sunkiausia ir buvo tai mum grot, o dainuoti mum visą laiką labai gerai sekdavosi. Net ir muzikos mokykloje visą laiką atsiskaitinėdom, reikėdavo atsiskaitinėti, pavyzdžiui, chorų partijas. Tai visą laiką mokytas sakydavo, o sesės šaunuolės pasimokėt, o mes nesimokim. Aha, pasimokim, tai va taip ir būdavo. Dažniausiai mum dainavimas sekdavosi labai gerai, o sunkiausia tai būdavo grojimas. Per ašaras verkdavom, bet grodavom. Jau nieko negalėjom pakeisti. Aš ant balto smėlio parašiau tau laišką, pirmą meilės laišką iš viso širdies. Te skaitysi vėjas, kurs po kopas vaikšto, te skaitysi vėjas. Niekas negirdės, te skaitysi vėjas, kurs po kopas vaikšto, te skaitysi vėjas, niekas negirdės. Skaito atsidūsta, į mane pažvelgia. Ir pagriebė smėlį, žeria į akis. Ak, žiaurusis vėjau, kurgi tu nuskriejai? Kur ne šitą laišką, kurį parašiau? Ak, žiaurusis vėjau, kurgi tu nuskriejai, kur ne šitą laišką, kurį parašiau. Šito meilės laiško niekas nesupranta, o ir nesupras jo, ir nesuskaitys. Neški vėjo laišką, neški kuo toliausiai, tegul nieks nežino, kad aš jį myliu. Neški vėjo laišką, neški kuo toliausiai, tegul nieks nežino, kad aš jį myliu. Skirtingai negu sesės, mane traukdavo labiau grot, man kai grodavo, mažam atsimenu vestuvėse anais laikais. Tai atrodydavo, kad ir aš labai noriu to. Armonika groju nuo 12 metų, o akordionu nuo 17. Thank you.
labai džiaugiuosi, kad jos pasirinko muziką. Tai yra tokia kaip ir muzika moteriška specialybė, daugiau netgi giminė moteriška muzika. Tai labai džiaugiuosi, kad jos turi tiek užsispyrimo, turi valios ir svarbiausia, turi muzikinę klausą ir nori tuo būtent muzikavimu užsiimti. Kaip ir tikslų tokių labai stiprių gal nėra, bet dar gal vienas realiausias ir kuris į ateitį tikrai gal labai nulems, tai vienas didžiausių tikslų dabar pabaigti mokslus, o vėliau kaip Dievas duos, ar aš dirbsiu pagal savo specialybę, ar gal mane kažkur kitur nukreipsiu, gal mes kartu trysą kažko užsijėmsim visi. Toks pat būtų tikslas, tai sėkmingai pabaigti mokslus gerai. Gal net juos ir pratęsiu iš tikrųjų, nes manau, kad reikėtų dar šiek tiek pasimokyti daugiau, ne tik savo muzikos specialybės, o iš tikrųjų irgi taip pačiai galiu pritarti savo sesiai, kad tikriausiai kaip Dievas duos, stengsiuos aišku viską siet su muzika, nes aš daugiau nieko kažkaip ir neįsivaizduoju be muzikos, man atrodo, tai mano širdžiai artima ir viskam, ką aš iki tol turėjau ir dabar turiu, tai aš manau, stengsiuos vis tiek muzikuoti. Visada. Pabundu anksti ryte ir mąstau apie tave. Nežinau, kodėl. Meilė mano išblaškyta, siaučia audros nematytos. Nežinau, kodėl. Suprantu. Praeities nepakeisi ir neatsuksi laiko atgal. Be tave sunku gyventi, be tavo šypsenos akių. Pasakysiu tau mažut, kaip karštai tave myliu. Be tave sunku gyventi, be tavo šypsenos akių. Savo angelą turiu, o jis tai tu. Bet kadangi esi toli, skausmas netveria širdį. Skaudu labai. Būk laiminga be manęs, aš užgesiu be tavęs. Tikrai, tikrai suprantu. Praeities nepakeisi ir neatsuksi laiko atgal. Be tave sunku gyventi, be tavo šypsenos akių. Pasakysiu tau mažut, kaip karštai tave myliu. Be tave sunku gyventi, be tavo šypsenos akių. Savo angelą turiu, o jis tai tu. Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.